Pinigų kartoje. Kas neša kudašių iš miesto gyventi į kaimą ir kodėl? Kad nori gyventi kitaip, erdviau, be triukšmo, be galbūt nusikalstamumo, o kiti dėl to, kad negali išgyventi mieste, išvažiuoja. Kokio dydžio vietą Lietuvio širdyje užima baldai? Noriu turėti viską viename, tai sofa turi tarnauti ne tik kaip sofa. Ir kaip jaučiasi meno kūrėjai per prievartą tapę išmaniaisiais buhalteriais. Visa tai pinigų kartoje. Antradienį 21:45.